Sveiki, šiandien mes esame Estijoje. Sveiki, šiandien esame Estijoje, Pornų mieste. Iš tikrųjų labai gražus kurortinis miestas, kas norite, atvažiuokit. Ir turime Raja Racing Academy komandą ir žiūrėsim, kaip jiems sekasi šiandien kovoti trasoje, kurioje nėra rūkoma ir kuri vadinasi Porsche Ring. Ir žinoma, su jumis bus vedu video. Iš tikrųjų šitą turėjau pradžioje pasakyti, bet pamiršau. Reikia išnaudinti. Visą laiką būna pirmas etapas čia, bet dabar, kiek suprantu, tą, kad čia pavyko įvažiuoti, yra maksimumas su tokia važiuokle. Tą, ką mes esame sureguliavę, tai dabar jau yra maksimumas. Ta prasme, daugiau realiai dar kokią sekundę gal galima įvažiuoti, bet jau čia jau būtų rizika, nes tarkim, atleisi blogai, duosi gazo vis tiek blogai, tai jau tada jau taip to lygiai turi laikyti. Ir gaunasi, aš išeinu, žinai, kokia, nu ten 200 km per valandą ir jis va toks, jau visiškai, žinai, ten, ta prasme, reikėtų važiuoklės dabar darimtis, nes iš tikrųjų norint dar sekundės mušnu, kaip ir šnekėjom ten su visais kitais, kurie gerai lekia, jau už tą sekundę mokė atitinkamą kainą, nu ta prasme jau... Tai jau kaip sekundė, tai kokie 2,5 tūkstančio gali sukaičiuoti iš karto. Kaip sekėsi dabar? Čia jau paskutinės buvo šios dienos? Ja, paskutinis važiavimas buvo. Pačioj pradžioj strigau už greitesnių motociklų, kurie yra nuo litrinės klasės. Tai 5 ratus, žodžiu, bandžiau ieškoti, kur padėti juos. Nu, tai kol apsilenkiau. Ir paskui pasidariau savo laiką, viskas tvarkingai ir lemba biškį pavargau. Jau šiandien jaučiasi ranką ir petį viską. Tai reikia pasilsėti. Reikės laikyti 14 ratų. Yra labai greitas poskis atlikti ten, koks greitis, ten 200 viršus tikrai. Toks tygus į kairę ir aš mušiau bėgius, nedamušiau kažkaip. Ir jis man šovė atgal bėgi, kai jau reikėjo guldyti, užkirto ratą ar kas, kad motis, nu jau atsistatė viskas, tiesiai varau. Ir tiesiai į pyvą, ir taip matau, kad jau čia atitvaras, ir va. Kažkaip motis atrinkiau, dėjau galvą ir toks biškį, tada atsistovau, stovau, ką daryt. Sveiki, laukiu važiavimo. Važiavau šiandien 4 sesijas, antroji sesijoje griuvau. Skilo čia, lūžo čia, kai juosta viską gelbsti. Pirmos mintys buvo tai, blėt, nebelėks, kur aš įsivėliau. O geriausia tai komandos, o jau jį manęs tikrai lauks. O mes įsivaizduok, ardom padangas, ten viską tvarkom. Ir, žinai, išleidom tai į trasą, nu tiesiog išvažiuot. Atsidaro durys kitos tos, jis ateina. Kritau, sako, o mes jau tokie, žinai, žiūrim, jis tik įėjęs, sako, padėkit motorą, reikia iškrauti. Bet vat šiandien ir buvo tokia mintis, kad kaip čia vat griuvas, tai sakiau, tatamį pabandžiau, tik budušt ir viskas ir gerai gavos. Pirmas griuvimas, tai kaip sakau, pasitikrinau tatamį. Paskui bijau biškį važiuot, tai iš karto 7 sekundėm per 3 sesiją lėčiau važiau negu šiaip. Žolės sugėrė tą smūgį visą ten labai tvarkingai, ačiū Dievui, labai gera trasa. Jinai jo gera, bet jinai nu, greita realiai labai. Ir naujokam dėkinga, nes taip gali išlėkti. Pagalvok apie kačiargą, jei tai būčiau išlėkęs. Man tai geriausiai mes su Mančiumi atsigulom vakare, ir už vakare. Atsigulom vakare ir jau tipo mygosim vienoj lovoj mygam, nes nu taip gavosi. Užduovi ir vienoj lovoj. Jo, jo. Ir tipo prieš mygą atsiskyvinti kitą ir tai žiūri ir nu tai rytoj tą taip, taip, o tas ten taip, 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 ir tipo žinai jau. Ir į tą posakį eini. Taip. Ir kalbam ir žiūrim, žinai, kitą kaip porą. Bet mančiau, į tą posūkį einu trečiu ir laikau gazą visą laiką iki galo. Jo, iki galo. Tas man čia pižvaigždė reikia. Jo, ir kiekvienas, žinai, savo mintis. Savo mintis.
Gal bus įdomu kvalifikacija, treniruotės ir kvalifikacija. Mažiukai. Nesikabino. Ne, čia uodas buvo smavariau, tada aš tai kalbau, reikia. Žinau, ką užsidarė, du esi. Jūs ten triukšmauja, čia tarp kitko, va, mūsų mechanikai du čia. Bet čia šiandien tai vyko mechanikų kovos. Giedrius, nu tai tu man parodi, kaip čia numontuot, arba ten, ar uždėsi šildytuvą, va taip. Ir jau ten... Pažiūrėk, uždėsiu. Tomas montuoja padangas, gai, čia ne taip, čia ne taip. Ką tu čia man visi žiūrėjai? Laikyk iš viršaus. Šiandien sakėm, kad visą laidą reikėtų daryti mechanikų kovos, vadinasi, o mes tik tarp kitko. Reikia dabar dabūsti iki 2-3, o galą taip ir palikti. Tai iš karto reikia ir dabar dabūsti. Noriu galvą pradės spausti. Visą dieną įtampai. Paskui teikčia vakar iš viso galvau suspaus galvą. O dabar jau geriau. Nieko daugiau nevalgai, tik misreinė? Čia valgau bananus, o gal vitaminų. Ir geriu vandenį su elektrolitais. Šiaip tai gerai jaučiuosi, ką žinau. Krešinau, tas biškis gazinės buvo. Nu, bet sakau, čia gera praktika. Bet gerai, kad griuvau, nes supratau, kaip, nu, ką reiškia griūti su tuo mokslu. Žinai, čia dar taip tvarkingai buvo. Jo. Skvantatame pasivarau. Kaip tau, Tomai, iš pašalies atrodo viskas. Pasiprėjo, nukrito, išsigando, normalu. Bet sakė, dar gali geriau. Tai lauksim rytą. Kaip pamposiu, ne taip išeidinėjom, dabar geriau. Aišku, biškis stabilumas dingęs. Tai bandysim gal biškį paveržti važiuoklę, bet šiaip viskas super. Laikas geras, bet čia nėra varžybų, nu, ta prasme, ne varžybiniai visi, nežinau, kurie mano čia yra iš mano klasės. Tas vyrukas, kur nuėjo ten, skundžiasi, kad jam užtojinėja kelią ir paskui spaudžia stabdį. Tai jis atėjo aiškintis, bet viskas baigėsi labai ramiai ir labai švelniai, nes vyrukas, kuris užtojinėjo, buvo labai toksai, žinai, ne, aš tikrai ne, čia, ne, čia. Ne lietuvis ir teisimasi kita kalba. Jo, aš čia tik tai man čia užsikirto kažką ten, žinai, čia. Tas sako, per jį žolės įvažiavau. Nu, aišku, susinervini, kai taip nutinka. Masiškis nuvažiavo. Antra diena treniruočių, tai nuovargis biškį jaučiasi, bet toks, žinai, bendras aplamai, tiesiog tos dviejų dienų. Biškį gal man ranką skauda, tau irgi ranką skauda. Čia mes dabar darom abdukciją. Tai dabar normalinis, jis galvau, pametį į petį. Pamečiau petį iškritę. Galvau su neištyrusiu ir legi čia tas 3-2. Šiandienos tikslas tai įsimiegot, pailsėt, rytoj atsikels žvalim, šiaip viską pasiruošę esam, techninė komisija praėję, visus lapus, viską susiruošę. Dar šiaip turiu masažuoklį, gal dar įsimasažuosim nugaras. Mechanikai girdės, stipriau. Žemiau, dar tačiau, kad ir jie atliektų. Pratraukit ir mus. Tai ar laukit rygiausiai? Labai. Ir taip ir ne. Aš tai laukiu. Laukiu. Tik tiek, kad nu aišku, 14 yra man tai baisu, daug, iš tikrųjų. Bet čia normalu, kad baisu, nes pirmą kartą į tokį lygį įlindi. Kiaušinynę vėl ryte kepam, ne?
Šiaip Tomas turėjo kaip kiaušinienė, žadintuvas suskambėjo. Bet mes iki paskutinių guliam, iki paskutinių mes mantų guliam, guliam. Ir atėjo. Ir tiek, kai mama atėjo, šitą žungį išėjo. Pau, keliamės. Tai va. Nu jo, viskas. O dabar prasideda. O dabar šniūrai. Kieskia. Padavėja kieskia.